pastoviai kaip visada stiprus yra, už jos visą laiką sunku yra žaisti, gerai gynybai ginasi. Ir to gero trupo pataikymą, labai nėra pozityvas varžybas buvo. Tai. Vis tik šiais metais susirinkom pirmą kartą pilną komandą ir neužtakus, kad kitą kartą pasiteks. Nu ką, eilinį kartą klausiau to gidą parodė, kad mums jie labai neparankus. Jie visas varžybas vedė, mes tik pačiam gale, taigi perėmėm iniciatyvą. Turbūt per visas rungtynės mes nelaimėjom. Jie yra fiziškai stiprus labai stipri komanda. Gerai atsimetinėja atgal, pataiko jų 10-30 labai gerai. Turi jėgos po krepšiais, nu ką, mūsų šiandien rotacija trumpoka buvo. Iškrito mūsų lyderis Deividas Piškelį. Nu bet vyrai susiėmė ir ketvirtą kėlinuką perlaušė, kaip sakyti. Mums tikrai to, tai varžybos lygios, priešininkas, sakykime, 50-50, tokio pat pajėgumo, tik mums šiandien pasisekė.